Savaitgalį gausu komandinių sporto šakų varžybų – krepšinis, futbolas, rankinis ir tinklinis. Staigmena prasidėjo Lietuvos krepšinio lygos sezonas. Pirma vieta, tai čia vienareikšmiškai Žalgiris, tai yra kitoj lygoje žaidžia. Klaipėdoje taurės turnyro finale kovos Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos futbolininkai. Atstovauja stipriausiai Lietuvos komandai ir jos tikslas yra viską laimėti. Mes gal labiau išalkę tos taurės, nes vis tiek ne kiekvienais metais kaip Žalgiris žaidžiam finaluose. Kodėl Lietuvos čempionais pirmą kartą istorijoje tapę Alytaus Varsos rankininkai atsisakė galimybės debiutuoti Europos turnyre? Nemanau, kad mes pajėgus, mūsų biudžetas pajėgus tam dalykui. Lietuvoje vykstančių sporto varžybų tvarkaraščius rasite Facebook paskyroje Lietuvos sporto anonsai. Lietuvos krepšinio lygoje staigmena užfiksuota jau pirmose sezono rungtynėse. Vicečempionas Klaipėdos Neptūnas namuose po pratęsimo pralaimėjo Prienų Vytauto komandai. Pasak Neptūno trenerio, po pirmų oficialių sezono rungtynių dar sunku spręsti, ar vicečempionų komanda šį sezoną sustiprėjo ar susilpnėjo. Tai parodys tik tai sezonas. Dabar esam dar, vis tiek galima sakyti, pirmos oficialios varžybos baigės, bet vis tiek esam dar tam pasiruošimo laikotarpį, ieškam savo žaidimo. Kaip ir galvojam apie savo stiprias pusės, bet ieškam dar savo žaidimą. Neptūno treneris sako, kad akivaizdu šio sezono LKL favoritas Kauno Žalgiris. Praėjusį sezoną vicečempione tapusiai Uostamiesčio komandai iškeltas uždavinys patekti tarp LKL prizininkų. Pirma vieta, tai čia vienareikšmiškai Žalgiris, tai yra kitoj lygoje žaidžia, iš vis galima sakyti, ir tikrai labai sukomplektuota stipriai komanda. Lietuvos Rytas irgi susikomplektavus, tikrai labai stipriai. Įdomią komandą. Ir visos kitos. Parodys sezoną. Klubo vadovybė įvardijo, Lietuvoje būtų tarp prizininkų, Europos taurė išeiti kitą etapą. Antrasis LKL turas vyks savaitgalį. Šeštadienį čempionai Kauno Žalgirio krepšininkai namuose priims Utenos Juventusą. Dar 3 rungtynės vyks sekmadienį. Į medalius nusitaikęs Panevėžio Lietkabelis susitiks su Kėdainių Nevėžiu. Prienų Vytauto komanda lauks Alytaus Dzūkijos, o Pasvalio Pieno žvaigždės namuose žais su Vilniaus Lietuvos Ryto krepšininkais. Vilniaus Žalgirio ir Marijampolės Sūduvos futbolininkai sekmadienį Klaipėdoje kovos dėl Lietuvos futbolo federacijos taurės. Pastaraisiais metais visus titulus Lietuvoje laimintys žalgiriečiai šalies taurę iškovojo net 5 kartus iš eilės. Tuo tarpu Sūduva taurę susigrąžinti sieks po 7 metų pertraukos. Sūduva bus ištroškusi, kaip pasakyti, laimėti tą trofėjų, bet mums, sakau, kaip pasakyti, pirma, gal ta taurė buvo daugiau emocijų, daugiau tų kaip pasakyti, to noro, o dabar, aišku, kiekviena taurė yra svarbi, nes atstovauja stipriausiai Lietuvos komandai ir jos tikslas yra viską laimėti. Todėl tikrai esame alkani ir norime vėl laimėti šį trofėjų. Ne veltui dar turime keletą žaidėjų, kurie nėra laimėję, kurie tikrai trokšta ir sakau, bus tikrai įdomus rungtynės sekmadienį, nes ir Sūduva ir mes, aš galvoju, turime tikrai 50, kaip pasakytėm, 50. Patirtis daro savo visą laiką, nes kuo daugiau žaidži finaluose, tuo vis tiek labiau pripranti, nėra tokio jaudulio ir panašiai, gal kur bus pas kai kuriuos mūsų žaidėjus, nes vis tiek ne kiekvieną dieną žaidži finale. Bet aišku, nepatirti žaidžia, o žaidžia futbolininkai ir bus aišku, kai baigsis varžybos, ar ta patirtis padėjo, ar pakišo koją. Prieš porą savaičių treneriai pakeitusios Sūduvos gretose nemažai buvusių žalgiriečių. Pasak komandos senbuvio Radzinavičiaus, tai marijampoliečiams bus papildomas stimulas kovoje prieš Žalgirį. Noriu įrodyti, nes kada išėjau į kitą komandą, tai vis tiek norės įrodyti treneriui, kad gal jie buvo verti likti ir panašiai. Vis tiek, kada žaidi prieš savo komandos buvusios draugus, vis tiek nori parodyti, kad tu buvai gal geresnis. Tai gal čia tas ir bus toksai impulsas didesnis. Aišku, kai man tas sakė, mes gal labiau išalkę tos taurės, nes vis tiek ne kiekvienais metais kaip Žalgiris žaidžiam finaluose, tai toks gal bus didesnis mūsų noras. Paklausti, kokiu rezultatu jų komandos iškovos pergalę, futbolininkai nesutriko ir užtikrintai atsakė, kad laimės jų atstovaujama komanda. Kokiu rezultatu Žalgiris laimės? Įdomus klausimas, iš tikrųjų, man prognozuoti niekados nesiseka, aš tikiu tik tais tiek, kad mes laimėsime. Kaip tu manai, kokiu rezultatu Sūduva laimės? Sakyčiau, kaip ir namie mes laimėjom prie Žalgirį 1-0.
Šeštadienį prasidės Lietuvos vyrų rankinio čempionatas. Pirmo turo rungtynės vyks Utenoje, Varėnoje, Panevėžyje ir Vilniuje. Šį sezoną stipriausioje lygoje žais 9 komandos. Čempionate neliko Pasvalio ekipos. Lietuvos čempionų titulą gins Alytaus Varsos Stronglaso rankininkai, kurie prie sezoną iškovojo dar vieną trofėjų Super taurę. Komandai keliami tikslai kaip ir pernai, mažiausiai būti lygos prizininkais. O kai bus pamatysim, šitą Super taurė parodė, kad mes esam tikrai gebam kovoti dėl aukščiausio apdovanojimo ir šiemet. Ir manau, taip ir bus. Pagrindiniais pretendentais kovoje dėl aukso čempionai laiko komandos brandulį išlaikiusį Kauno Granitą ir iki praėjusio sezono net 6 šalies čempionatus iš eilės laimėjusį Klaipėdos Dragūną. Komandos nesikeičia kaip ir pernai. Viena iš jų bus Kauno Granitas. Tikrai pagal sąstatą 2 metai išlaikė brandulį. Tikrai labai stipri komanda ir netgi pernai jie tai turėjo pasiekti daug aukščiau negu ką jie pasiekė. Aišku, stabiliai Klaipėdos Dragūnas, kaip visą laiką. Ir šiemet, sakyčiau, sustiprėjus yra KC Vilniaus komanda. Ir tikrai pernai demonstravo puikų rankinį, šiemet jie bus dar stipresni. Pirmą kartą klubo istorijoje Lietuvos čempione tapusi Alytaus Varsa turėjo galimybę debiutuoti ir Europos taurių turnyruose, tačiau šios teisės alytiškiai atsisakė. Viena iš priežasčių yra finansai, kadangi Europos tauriai tikrai, aš pats kaip esu dalyvavęs užsienio klubuose ir kitos Lietuvos komandose žaidęs Europos taurėse, tai kainuoja nemažai pinigų. Nemanau, kad mes pajėgus, mūsų biudžetas pajėgus tam dalykui išspręsti, dalyvauti ir Europos taurėje, ir Lietuvos čempionate. Na, o kitas, jeigu kad ir išspręstų piniginis variantas, yra mūsų komandos žaidėjai. 90% yra dirbantys, automatiškai problematiška jau susitvarkyti darbus. Visi dirbantys, nieks nenori darbdaviai išleisti varžybas. Europos turnyruose žais vienintelis Lietuvos klubas Klaipėdos Dragūnas. EHF iššūkio taurės turnyre šalies vicečempionai lapkričio mėnesį susitiks su Šveicarijos Otmar klubu. Šiaulių arenoje pirmą kartą rengiamas tarptautinis vyrų tinklinio turnyras. Jame savaitgalį žais 2 Lietuvos ir 2 Latvijos komandos. Šeimininkams Šiaulių tinklininkams tai bus repeticija prieš debiutą Baltijos lygoje. Kita Lietuvos komanda Vilniaus Flamingo Voliai į Baltijos lygą po pertraukos sugrįžo pernai ir užėmė 5. vietą. Prie Baltijos lygos prisidėjo Šiaulių komandai, artėjant į sezoną lygoje varžysis 14 ekipų, po 6 Estijos ir Latvijos ir 2 Lietuvos. Baltijos lygos sezonas prasidės spalio 15 dieną.